Labas vakaras. Tęsiame mūsų projekto idėją savo laidose atspindėti mažiausios, tačiau pačios svarbiausios mūsų visuomenės dalies – šeimos gerąją patirtį. Žurnalistė Irma Bajorūnė šį kartą lankėsi šeimoje, atšventusioje auksinės vestuves. Mums rūpėjo pasidomėti, kaip Emilijai ir Antanui Voveraičiams sekėsi 50 metų kurti kartu jaukų ir darnų savo pačių ir savo vaikų gyvenimą. Pažintis jaunimo vakarėlyje, 8 mėnesiai draugystės ir 50 metų drauge. Šiemet auksinės vestuves atšventusių Emilijos ir Antano Voveraičių šeimą galima pavadinti tradicinę Kėdainių krašto šeimą. Pasakodami apie gyvenimą, sutuoktiniai nuolat žvilgteli vienas į kitą, lyg laukdami žodžių patvirtinimo. Tačiau jo nereikia. Nuo pirmųjų pokalbio minučių akivaizdu, kad žmonės turi ne tik bendrus namus ir vaikus. Jų ir mąstymas panašus, ir nuomonės įvairiais klausimais nesiskiria. Šeimos vardu daugiausia kalba Emilija. Antanas rečiau įterpia savo žodį ir nuomonę. 50 metų istorija prasidėjo jaunimo vakarėlyje. Mūsų jaunystės laikais buvo tokie sudėtiniai baliukai būdama. Nu, sugalvojom susirinkti. Tai mano mama padaro alaus, da tėvukas prisijungė. Nu, ir buvom trys draugės ten iš Vilainių. Tai su berniukais taip ir susipažinom. Ar iš pirmo vakaro krito į akį? Tai atrodo, kad taip. Jau draugės berniukas atsivedė jį ir taip ir pasiliko. O jums iš pirmo vakaro Emilija krito? Taip pat. Tai kuo išskirtinė buvo? Nu, nežinau, taip atsitiko turbūt, kaip čia pasakys, charakterius ar būdas. Taip susitikom tą pirmą vakarą ir viskas po 8 mėnesių. Ir pradėjom bendrauti. Jaunos poros būsimą gyvenimą, šeimos sėkmę kartais bando nuspėti iš ženklų. Voveraičių gyvenime jie nebuvo svarbus. Ilgo ir darnaus poros gyvenimo niekas neišbūrė. Dabar dažnai labai romantiškai piešia pasipiršimo momentą. Papasakokit, kaip pasipiršot? Tai kad turbūt nelabai buvo piršlybų mūsų laikais. Taip jau aš iš tolo parašiau tėvus, paskiau atvažiavo jau jisai. Nu ir pasakėm prie bendro stalo. Nieko tokio romantiško nebuvo mūsų laikais. Reiškia, ne iškilmingume ir ne romantikoj esmės sėkmingo gyvenimo. Taip, susitarim paskui, sakom, reiktų jau pradėti tėvam pranešti. Ar buvo per vestuves, ar prieš jas kažkokiu tai lemtingų ženklų, kai sako, tai jeigu lyja, tai ašaros per gyvenimą, dar kažkokiu tokiu visokiu prietaru būna? Buvo labai dideli šalčiai ir per Konstitucijos dieną 5 gruodžio buvo atvažiavęs brolis iš Klaipėdos, tai net su arkliais reikėjo tempti iki plento mašiną jo. Tiek sniego buvo, jau buvo striokas, o čia buvo vasario 2. Tos mūsų šventė. Per tą sausį nutirpo visas sniegas, prieš savaitę atsivarė Stalinėcą, išvalė taką, kad galima būtų davažiuoti iki namų ir nebereikėjo. Į sniegas nutirpo, tik pasiliko tos brydės tokios vėžės iš šono. Kai važiavom, jis kaip dirbo autoūkyje, tai taksi pasiėmė Volgas ir privažiavo iki pat namų. O lietus tai, nu ne tai, kad lyjo smarkiai, bet linojo. Jokių ženklų jūsų gyvenime nebuvo. Ir tokia diena, tai būni striokė, tokiam, kad ir dabar 50 metų pragyvenus, bet bažnyčioje tai buvo kažkoks stresas. Po 50 metų. Sutuoktiniai sakė per visą gyvenimą niekad nenusijėmė vestuvinių žiedų. Nuolat juos nešiojo kaip santokos simbolį. Tiesa, Antano žiedas jau antras. Pirmąjį per vestuves žmonos užmautąjį jis sunešiojo, kaip pasakos eglė geležinės klumpės. Šeima kartu su visa Lietuva išgyveno įvairius laikotarpius, santvarkų kaitą.
keitėsi ir jų gyvenimas, bet per visą 50-metį vedė ryškiausią giją – darbštumas. Buvo visko. Ir sunkių, ir lengvų. Kurie lengviausi metai, dešimtmetis gal, pirmas, per vidurį ar dabar? Nu, gal per vidurį, kada jau prasigyvenom, vyko statyba, augo vaikai, kartu viskas vyko. Bet vis tiek lengva? Nu, turbūt lengva, jeigu da gyvenom iki tokių metų. O jums, Antanai, kuris geriausias laikotarpis lengviausias buvo? Nu, kaip čia pasakius, lengviausias turbūt dabar, kada jau laisvesnė esam. Juk ir užsiminėjom ir agurkais, ir gėlėm, ir valdišką darbą dirbom. Buvo didelis šiltnamis kieme, nu tai grįžti iš darbo ten reikia, gvazdikus, kai auginam. Tai va toks, nu buvo, kaip čia, negali pasakyti, kad bedavojom, kad sunku. Ir Palangą aplankydavom kiekvienais metais. Tai, nuolatinis darbas buvo. Darbas, valdiškas darbas, namie darbas, gyvulius laikėm. Visko turėjom. Turėjom ir paršavedžių, ir 30 bekonų auginomės vienu momentu. Veršiukų pilnas tvartas. Jeigu norėjai atostogas turėti, tai reikėjo ir padirbti. Emilija prisipažino visuomet energijos ir sumanimų kupina buvusi. Vos šeima nusipirko pirmuosius žigulius, jauna moteris gavo vairuotojo pažymėjimą, kas tuomet nebuvo dažna. Sakiau, jeigu mašina į kiemą, aš einu teisės laikyti. Nebuvo jokio protesto, jokio nieko, kiek galėjo, padėjo, padarė, kaip anksčiau galima buvo patiem mokinti, padarė pedalus žiguliui, Antanas, ir tiesiog kaip instruktorius išmokino. Ir važinėjot, išsilaikėt? Važinėjau 30 metų. Iki operacijos. Dabar tiesiog bijau, kad neatsitiktų kas nors, ne tik tai man, bet ir kitam gali būti. Apie tai, kad Keleriškėse esančioje sodyboje gyvena labai darbštus žmonės, liudyja gausybė gėlių, atnaujinti pastatai, greta namo likę dideli ūkiniai pastatai pasakoja apie ūkininkavimo patirtį. Apie 10 metų voveraičiai ūkininkavo, vėliau ūkį perdavė sūnui, kuris sėkmingai tęsė tėvų pradėtus darbus. Nors voveraičių sūnus ir dukra su šeimomis gyvena čia pat, Keleriškėse ir Kėdainiuose, bendrauti teko tik su auksinį jubiliejų atšventusią porą. Vaikai paveldėjo tėvų darbštumą ir į susitikimą negalėjo atvykti dėl darbų. Vaikai augo kaip pametinukai, labai greitai. Sūnus gimė 65 Liepos 1, o dukra 66 lapkričio 25, pusantrų metų tik skirtumas. Nu ką, tuo momentu dar dirbau, šiek tiek mama padabūdavo išleido į darbą, o kada gimė jau mergaitė, jau per žiemą padirbau ir pavasarį jau atsisakiau iš darbo. Jau čia kraustėmės į Keleriškius, jau nebuvo kaip. To auklėjimo kaip dabar leidžia, kad daro viską, ką tik nori, to nebuvo pas mus. Jeigu išėjo kur, tai buvo laikas paskirtas, kada turi pareiti. Jeigu išėjo pas draugę, mūsų nėra, tai vis tiek žinojo, kad reikia atsiklausti kažkokiu tai būdu. Be pasakymo niekur neišeidavo, nei suaugė jo neišeidavo. Visada buvo pasakyta, mama, aš einu ten ir ten. Kad esant reikalai, žinau, kurie randasi. Na, nebuvo tokių incidentų nebuvo. Ar dabar jau... Pasipasakoja, kaip su motociklu kažkur tai įlėkė ir stiklą sudaužė, o mes Palangoj buvom to momentu. Nu tai čia greitai su kažkokiais tai draugais nusipirko stiklą naują, bet jau dirbo ir sandėlį atsiremontavo tą motociklą. Ir čia ko viskas žinot? Taip, ir viskas buvo nudažyta, viskas kaip grįžo tėvai, viskas buvo okei. Sūnaus pirmoji santuoka iširo, bet su vaiku išliko gražų santykiai. Dabar jis kartu su tėvu dirba ūkyje. Ar dažnai sueinat, kad visa šeima kartu? Nu, sakyčiau, labai dažnai. Kaip per šventę su visada. Kad ir šiemet. Velykos čia, kol dar mes esam. Motinos diena čia, tėvo diena čia,
Antaną šventėm va penktadienį vakare čia, prie to stalo. Susirinkam dvi... Stalas dažnai. Stalas naudojamas apyvartai. Kokia tvirtos šeimos paslaptis? Gal susilaikimas. Jeigu vienas reikia, tai kitas stengiasi pasišalinti. Būdavo taip. Jeigu ten pradėjai kažką tai burbėt, vyras kepurė ant galvos ir laukant. Nu, ant ko rėksi tada? Nėra ant ko rėkti. Neužeina dar didesnis piktumas, kad taip. Ne, nu tai jeigu nėra ant ko rėkti, ant sienų nerėksi. Tai taip. O jums, Antanai, kaip atrodo, kur jūs paslaptis? Nu, tiesiog, aš nežinau, nemoku pasakyti kaip. Nu, vienu žodžiu, nebuvo agresijos. Jeigu kad ir kitą kartą ką nors tokio. Bet agresijos nebuvo pas mus, kad o ten jau pulti muštis ar ką nors tokio, tai va. Ir kada jau nėra agresijos, ir tas pyktis nebuvo nu toks stiprus. Niekada nebuvo taip, kad buvo pirkiniai kažkokie bereikalingi. Buvo taupumas, buvo apgalvotas pirkimas. Jeigu, kaip vat, būdavo, kad kaiminystėje, iškrato net kapeikas iš kišenio. To niekada nedarydavau. Ir visada turėjau. Jokios kontrolės nebuvo. Nebuvo taip, kad ten susirinkęs, kur pakampėm voliojosi ir gėrė. Jeigu reikėjo, tai išgėrė. Jeigu reikėjo, nusipirko cigarečių, visada turėdavo pinigų kišenėje savų. Ir juokdavausi. Yra mano, tavo ir mūsų pinigai. Mūsų pinigai jau be viens kito nepaimami, o mano ir tavo, tai jau čia yra. Porą labiausiai vienijo bendras darbas, rūpestis vaikais, namais ir šilti jausmai. Į skaičiavimą sakyčiau nulį, todėl kad buvome abu nuogi ir basi, gyventi nebuvo kur, kaip apsivedėm, glaudėmės pas tėvus, paskiau glaudėmės, nuomojom kambarį pas seserį name. Nu, meilė gal ir jinai praeina, bet lieka pagarba, pasitikėjimas. Taip ir pasiliko ta pagarba iki senatvės. Ar matėt, kada nors krypdavo akis į gražias kitas moteris už Emilijos nugaros? Nu, tai jo akis matė gražesnių moterų, bet Emilija potraukė nebuvo, kad jau taip apgaudinėti. Emilija ir Antanas sutuokė 12 porų. Nė viena iš jų neišsiskyrė. Gal tam turėjo įtakos vestuvių liudininkų santokos tvirtumas? O mes su nuoširdžiai bendravusiais žydinčios sodybos šeimininkais išsiskyrėme linkėdami šeimos rate atšvęsti dar ne vieną jubiliejų. Mūsų krašte visais metų laikais, o ypač vasarą, gausų renginių, puoselėjančių senąsias tradicijas. Kultūros darbuotojai rengia atskirose miesteliuose ir kaimuose sekminių, joninių, petrinių, oninių ir net varna edinių šventes. Bet žavu, kai patys žmonės nelaukdami kol kas nors organizuos ar pakvies papramogauti, patys imasi iniciatyvos ir norėdami praskaidrinti savo gyvenimą, sukuria šventę sau. Na, o po to ir kaimynams. Kaip pavyzdžiui, Šlapaberžėje ponia Violė kartą surengė jazminų žydėjimo šventę. Jazminų žydėjimo šventė. Ir tas jau tęsiasi kokie 15 metų. Lyg ir jubiliejus toks šiais metais. Nors tiksliai aš negaliu pasakyti, jau taip grinai, bet apie tiek. Kas čia išmasti tą tokį reikalą, aš dabar negaliu pasakyti. Gal tokia kolektyvinė idėja, bet jo mes renkamės kelis kartus per žydėjimą tą, ne vieną kartą. Ir dabar jau galiausiai įsirutuliuoju pirmų žiedų šventį, tai kaip ir atidarimas to sezono. Laukiam, kad nors vienas žiedelis pražystų, vienas, šiais metais pražydo pusantrų ir mes jau sėdėjom ir dainavom čia lygi vidurnakčių. Nereikia norėti, kad kažkas sugalvotų ką nors. Reikia patiem, kur tradicijas, kad čia mes vaišinamės, grojam, dainuojam ir ilgai, ne tai čia valandžiukia kita, bet lygi nakties geros būna. Jau yra iš Kauno rajono, iš Elektrinų, giminis, draugai, draugų, draugai, kam įdomu.
kas mėgsta tokius dalykus, kas netingi. Mes stengiamės dainuoti dainas, kad būtų minimas Jazminas. O ir šiandien čia jau bus tų dainų, kur minimas Jazminas bus. Nors vienas žodis, nors vienas posmas, kad būtų su Jazminu. Toks pasibuvimas. Tu nuskynė, gėda balta, Jazminu, Jazminu, ir į plaukus man įpyniai, tarp kasų, tu nuskynė, gėda balta, Jazminu, Jazminu, ir į plaukus man įpyniai, tarp kasų, tarp kasų. Panašu, kad Jazminų žydėjimo šventė laikui bėgant taps tradicija Šlapaberžėje. Kaip kad tapo tradicija Lietuvoje švęsti Jonines, net laisvą dieną išsikovojome. Jonines reikėtų švęsti gamtoje, nes tik ši šventė ypač suartina žmogų su gamta. Šventėje susipina rasų ir joninių tradicijos, imituojamos apeigos, buriama ir sveikinami jonai bei janinos. Bet ne visi turime javų laukus, kuriuos dera aplankyti joninių naktį. Ir ne visi norime lankytis masiniuose renginiuose, kai kurie renkamės siauresnį ratą švęsti su šeima. Marija Burneikienė būtent šiandien ir kalbės apie tai, ką veikti per Jonines, jei nenorite dalyvauti masiniuose renginiuose ir nesate ūkininkai. Gerai prisimenam šūkį Laisvė Joninėm. Ir štai 2003 metais Lietuvoje Joninės paskelbtos nedarbo diena. Ir kas tos Joninės? Ilgiausia diena, trumpiausia naktis, vasaros saulėgrįžos šventė. Lietuvoje rasos šventė. Po krikšto ši šventė susieta su švento Jono krikštytojo gimimo diena. Tai kągi, pirmiausia pradėsime nuo Jono. Ir turim Joną. Eikš, Jonai. Sveikas, Jonai. Labą dieną. Ar esi patenkintas, kad esi Jonas? Labai patenkintas. Ir kuo tu dabar taip džiaugiesi? Nes mano vardą švenčia visą Lietuvą. O kaip tu šventi? Manau taip pat kaip visi. Vakare deginam laužą didelį. Ir bandome vakarį ieškoti paparčių žiedą. Tai čia vakare. O tu žinai, Jonai, kad senai Lietuvoje ir dabar turėtų tai būti. Jonui girliandomis būdavo puošiami namai. Aplinkui duris prikalamos girliandos, kabinami ąžuolų vainikai ant durų, ant rankenos taip pat pakabinamas vainikas su dovanėle. Tai ar esi gavęs ąžuolų vainiką? Ne. Tai tavęs laukia ateity šiandien ąžuolų vainikas, o kokius tu sakai ten burtus jūs darydavot namuose per savo Jonines? Naktį ieškodavot paparčio žiedo. Joninės, laisva diena. Kaip mes ją švesime? Jeigu neturim Jono, jeigu neturim pažįstamos raganos, kuri mums nusakytų žolynų prasme, jeigu negalime ir nenorime plukdyti vainiką upę, mes galime su jumis pasigaminti stebuklingą paparčio žiedą. Visa šeima kartu ir draugiškai. Sakydavo, kad reikia pasiimti šermukšnio lazdą ir ieškant paparčio žiedo apsibrėžti su ją ratą aplinkui save. Tai mes paimsim lazdą, mes paimsim vainiko motyvą ir pabandysim sukurti paparčio žiedą. Ir kokias priemonės naudosim? Tiks viskas, ką atrasime namuose. Svarbiausia sumanimas. Dar mums prireiks fantazijos. Tada meistraudami savo į paparčio žiedą, į jį dėsime vainiką, nesibaigiantį gyvenimo ratą, šviesos spindulius, slaptus norus, troškimus, ateities svajas. Artimųjų rate, bendrai kurdami, patirsime vienybės džiaugsmą. Tikimės, kad stebėdami mūsų darbą mielos Violetos sodyboje, padedant jos kaimynams, atrasite ir sau naudingų minčių.
Joninės ir apeigos neatsiejama. Vandens ir ugnies garbinimas, augmenijos simbolika, vainikų pinimas, meilės ir vestuvių burtai. Pačią trumpiausią metų naktį mūsų laukia daug darbų, nes joninių nakties ritualai padeda nuspėti ateitį, apsaugo nuo negandų. Paparčio žiedo ieškojimas su dvasinėmis vertybėmis susijęs pasaulio pažinimo kelias. Žiedo radimas – gyvenimo išminties subrandinimas. Trumpiausia naktį žmogus svajoja apie šviesą, todėl sakmėse spindintis paparčio žiedas nukrenta lyg žvaigždelė iš dangaus. Rasos šventėje trokštama šviesiausios dovanos – paparčio žiedo šviesos. Thank you.
Tai štai kokie stebuklingi žiedai mums gavosi. Akmuo be kraujo, vanduo be sparnų, papartis be žiedų. Bet viso šeimos pastangom mes galim padaryti įspūdingą ir nuostabų paparčio žiedą, kuris neš laimę jums, jūsų artimiesiems. Taigi sveikiname visus Jonus ir Janiną su švente, o visus kėdainiečius su gražiai ir turiningai praleista dar viena laisva diena. Su Joninėm visus! Šiuo metu Kėdainių muzikos mokyklos klasės ištuštėjusios. Tarsi ilsisi nuščiuvę muzikos instrumentai, bet dar mokslo metais mes sukaupėme didelį kūrybinį kraitį, kuriuo ir norime su jumis pasidalinti. Dėkojame Kėdainių muzikos mokyklos bendruomeniai, jos direktoriai Rūtai Kutraitei ir mokytojams taip geranoriškai talkinusiems ir mūsų įsileidusiems pasižvalgyti, kaipgi sekėsi jų ugdytiniams prabėgusiais mokslo metais. Taigi kviečiame pasiklausyti, kaip grojo ir ką apie tai masto muzikos mokyklos ugdytiniai. Dėmesio, laidos pagalbininkės Olivija ir Danielė. Pagaliau atėjo vasaros atostogos ir mes vėl susitikom. Taip, tikrai labai linksma. O kaip tau sekėsi atostogų pradžia? Labai gerai. Labai pavargau nuo mokslų. Taip puiku, kad atėjo atostogos. Galėsi prie jūros išvažiuoti. Bet labai smagu ir namuose pabūti, pasiklausyti muzikos per televizorių. Gamtoj visada labai smagu kalbėtis apie muziką. Tu labai gražiai pagroji. Papasakok man apie violončelę. Violončelė yra nuostabus instrumentas. Jis labai gražus. Jis gražiai skamba, taip sodriai, kaip obolį valgant. Skanu, taip skaniai grojasi ir gera tai pasidaro. Tikrai, bet dažniausiai sako, kad violončelė yra smuiko pusės ir jie du labai labai panašus, tik violončelė yra didesnė, taip? Taip. O ar ją sunku laikyti? Ne, tik taip atrodo, kadangi ji yra medinė, todėl jos nesunku laikyti. Jinai gynė metalinė. Na, iš tikrųjų. Tiesiog instrumentas didelis, tai taip ir atrodo, kad sunku laikyti. Thank you.
pagrojo Merkys Šablevičius. Ar jis mokosi pas tą pačią mokytoją? Taip, jis mokosi pas Zitą Smikienę, lygiai kaip ir aš. Turbūt gera mokytoja. Labai gera. Merkys labai gražiai pagrojo. Ar tiesa, kad Merkys yra kartu su tavimi dalyvavęs viename konkurse, kuriame jis laimėjo laureato vardą? Tikra tiesa. Mes abu laimėjome laureatą tarptautiniame konkurse Utenoje. Mažieji talentai. Tai jau tikrai, kad jis yra mažasis talentas, toks kaip ir tu. Šiam sode susimaišė violončelės ir paukščių muzika. Kokia nuostabi paukščių muzika. Paukščiai juk irgi kūrė muziką, štai gražiai čiulbėdami. Tai aišku. O kaip galvoji, kaip kompozitoriai nusprendė kurti muziką? Kompozitoriai? Na, gal išgirdę paukščių giesmes, jie pabando užrašyti natas ir tai tampa nuostabių gražių kūrinių. Tai aišku, o paukštelis tai čiulba taip gražiai. Taip, vieni būna nelabai gražus, bet čiulba labai gražiai. Tai aišku, aš žinau vieną paukštelį, kuris labai gražiai čiulba. Gal gali pasakyti, koks tai paukštis? Nu, jie yra keli. Tai yra volungėlė ir viversėlis. Kitaip vadinamės viturėliu. Tai nuostabus paukščiai. Jie turbūt skraido po šios gražius sodus ir čiulba nuostabiausias giesmes. Turbūt. O tu žinojai, kad aš turiu 6 paukščių enciklopedijas? Tikrai? Net tai negalėjau pamanyti. Gal gali man papasakoti? Vienas labai yra įtartinas paukštis. Labai gražus paukštis. Turbūt tai gražiai ir čiulba. Tai aišku. Bet apie čiulbėjimą ten nebuvo parašyta. Jie vadinasi rojaus paukščiai. Tikrai? Vadinasi, kūrė rojaus muziką ir nuostabiai gražius kūrinius. Grojo Vaiva Jakštaitė. Ji groja smuiku. Tikrai labai gražiai pagrojo. O tu gal irgi groji smuiku? Nu tai aišku, aš irgi groju smuiku. O kaip tau groti sekasi su smuiku? Ar su smuiku? Ar patinka? Ar gražiai tau skamba? Labai gražiai skamba ir labai patinka. Aš jį pasirinkau dėl to, kad jis yra nedidelis. O ir dar labai gražiai čiulba, taip kaip paukštelis. Tikrai, labai gražiai. O žinai, kam skirti tokie raštai viduryje smuiko? Išpjaustyti. Ne. Tam, kad garsas gerai eitų ir labai gerai girdėtųsi. Galėtų net ir kitam miestu gale išgirsti, jeigu didelis smuikas būtų. Dabar klausysime tavęs, Danielė.
Na tai puiku, aš grosiu Jenkinsono elfų šokį. Mano mokytoja yra Zina Geičienė. Ji labai gera mokytoja. Ir šitas šokis, kaip ji pavadino, tapo Kėdainių topu. Labai juokinga. Po mes čia supynėse beklausydami muzikos, o juk tokia graži vasara, ar ne? Kaip čia visur gražu, visur paukštukai čiulba. Ir medžių čia labai daug, viskas žydi taip gražu. Kaip gerai, kad yra toks metų laikas vasara. Tikrai, vasara beveik kai kuriems žmonėm gražiausias metų laikas. Tikrai, ir tarp tų žmonių esu ir aš. Man vasara yra tikrai gražiausias metų laikas, kai viskas žydi, galima nueiti į lauką ir nusiskinti šviežių braškių. Tai gerai. Kita iki kito mėnesio. Na taip, ate. Ate. Na kas, jeigu ne vaikai, gali būti didžiausia šeimos dovana ir džiaugsmas. Tikimės, kad nenuobodžiavote. Iki kito susitikimo jau Liepos mėnesyje. Thank you.